Baudos aikštelė įvartį. Ir nepasiruošęs Ernestas Černevski. Laukęs Katoro dvikovą laimės jo komandos draugas, žaidęs vidurio gynybos grandyje. Ir štai įvartis iš niekur, ar ne? Arba, na, banalu, bet tiesa, nerealizavai, neįmušiai pats, gavai atgal. Vos prieš porą minučių patys vilniečiai turėjo progą, žiūrime, kas įvyko čia. Veiksmas baudos aikštelėje. Nelietė kamulio nei vienas, nei kitas žaidėjas. Ir tai suklaidina Eriką Černevskį.